Šioje konferencijoje diskutuotas problemas pažvelgsiu per ugdymo prizmę ir kaip buvo diskutuojama, kaip sakoma, buvo, kad Rusijos ir Ukrainos karas, tai konfliktas, tai nėra karinis konfliktas, tai yra civilizacinis konfliktas, kaip ir sakė profesorius. Tai aš tada sakysiu, kad eisiu giliau ir klausiu, iš kur tas civilizacinis konfliktas randasi. Ir tada pasižiūrėsiu į skirtingas civilizacijas, kaip skirtingas ugdymo sistemas. Ir tarkim, konkrečiai jau žiūrint į Ukrainą, tai yra tas rusiškas kolektyvistinis požiūris, kada bendryje aukščiau už individą, ar individas subordinuojamas bendryjai, ir tarytum ukrainietiškas euro projektas, kada norima būti individais ir individas keliamas į aukščiau ir netoks aukščiau netgi už bendryje. Ir tada tas vadinamasis civilizacinis konfliktas, tai yra tarp rusiško kolektyvizmo ir vakarietiško individualizmo, kuris ateina į Ukrainą. Ir tada va, šitas kolektyvistinis ir individualistinis projektai, tai ir dėgiami ugdyme, ir tada iš esmės tai tampa konfliktų priežastis, nes įvairiose kultūrose, civilizacijose ugdomi skirtingi individai ir jie nesusišneka tarpusavyje, nes turi kitą konstituciją. Tai va, tai gerai, tai dabar paklauskim taip, kas yra ugdymas? Ir čia aš norėčiau truputėlį taip susieti, kad edukerė ir produkerė ir giminingi žodžiai dukerė vesti ir produkerė tai pervesti, produkavimas tai yra pervedimas, o edukavimas, eksdukerė, išvedimas. Tai iš esmės ugdymas tai yra egzistencinė produkcija, tu ugdytinį pervedi per tam tikrą procesą, kurio metu įsigauna kokią nors savybę, tarkim paidėja graikų, ir jau tampa išugdytas. Taigi Graikijoje ugdymų užsiėmė iš esmės filosofijos mokyklos ir jos teikė paidėją, o kuri romėnų buvo vadinama humanitas ir natūraliai per renesansą humanizmas kaip prisiminimas romėnų humanito, kuris jau nurodė į graikų paidėją ir taip toliau. Tai va, dabar taigi buvimas deramo filosofu buvo suprantamas kaip sugebėjimas gauti deramą filosofinį išsilavinimą, kuris diegė paidėją ir leido nebūti apaidautu, tai yra prieštaringai mąstančių žmogumi, apie kurį kalba Aristotelis metafizikoje ketvirtoje knygoje skirtoje neprieštaravimo dėsnį. Tai dabar žvilgterkim porai minučių į tą knygą. Tai va, tai anot Aristotelio derama filosofinė paidėja yra geras proto formavimas, kuris leidžia tinkamai mąstyti. Aristotelis metafizikos ketvirtos knygos ketvirtam skirsnyje vartoja žodį apaidausija, žymėti blogo ugdymo nedaramai išugdytam filosofiniam protui, kuris blogai sprendžia apie dalykus, kurdamas blogą filosofiją. Neišmanelis, apaidautas, pasak Aristotelio yra tas, kuris pavyzdžiui sako, kad neprieštaravimo dėsniui reikia įrodymo. Tačiau Aristotelis pasako, kad šis dėsnis negali būti įrodytas, nes jau tokia įrodymo galimybė remiasi juo. Čia metafizika gama 1006. Anot, taigi, o Heideggeris tęsia toliau šį Aristotelio motyvą apie pagrindo teiginį paskaitų kurse ir sako, kad anot cituojamo Leibnico laiško, Dekartui buvo būdinga apaidausija, nes kurdamas metodinę abejonę, vienais dalykais jis per daug abejojo, o kitais per mažai. Taigi anot Aristotelio ir anot graikų,
paidėja suteikia tau galimybę neveikti pagal algoritmą, kaip ten turi veikti, ką tau pasakys, ką daryti, jeigu kaip išdresiruot, bet leisti kūrybingai spręsti kokią nors kūrybinę užduotį, ta prasme, kada tu nežinai, kaip turi pasielgti, ir štai tada ateina filosofas ir jis randa kūrybingą sprendimą. Tai va, tai iš esmės va tas paidėja, tai yra paidėja turintis žmogus, jis turi tą savotišką savybę, kurią galima vadinti mokėjimu kūrybingai spręsti gyvenimo situacijose, kada nėra vienareikšmių pasirinkimų. Arba kada dviprasmybės, daugiaprasmybės. Taigi, dabar eikim toliau. Tai va, dabar apibrėžiau, kas yra ugdymas, kas yra paidėja. Ir turim apaideusiją ir apaideutą kaip neišmanėlį, kuris blogai išugdytas ir blogai daro blogą filosofiją. Ir tarkim, Heideggeriui toks apaideutas buvo Dekartas. Ir nes vienais dalykais per daug abejojo, kitais per mažai, ir nebuvo tos vat, jau algoritmiškai nepadiktuoto sprendimo reikia, kada jau tai virsta menu ir tu turi spręsti situaciją. Taigi, graikams ir konkrečiai vakarams yra būdingas siekis išskirti esinį ir remiantis metafizinę procedūrą jį pagrysti. Esinys vakaruose buvo mąstomas kaip viena iš pagrindinių transcendentalijų, ta prasme. Šalia vieno, šalia tiesos, šalia gėrio, bet vakaruose esinys yra pagrindinė transcendentalija ir vakarų filosofija siekia pagrįsti esinį ir anot Heideggerio tai yra metafizika. Tačiau šis siekis mąstyti esinį nėra universali transcendentalinė, bet būtent tik vakarų kultūrai priklausanti transcendentalija. Nes vakarai yra orientuoti į esinį ir jo pagrindimą. Ir tarkim, jeigu paimsim kinų civilizaciją, ten nėra, ji nėra orientuota į esinį, į esinio tyrimą, į esinio pagrindimą. Ir jeigu paimsim Laozi, tai kinų civilizacija daugiau yra orientuota į harmoningą dalyvavimą visatoje, kada įvairios priešybės dera harmoningai ir tarkim mėnulis papildo saulę, kalnas papildo nuokalnę ir nuolatinė tokia. Bijau pavartoti baisų žodį dialektinę, tai visiškai ne, bet nuolatinė žaismė, kada priešybės dera tarpusavyje, o vakarų civilizacijai, kuri orientuota į esinį, tai jinai nori sakyti, kas yra tiesa, pavyzdžiui, esinys yra tiesa, o nuomonė apie esinį yra klaida ir tada reikia grįsti esinį ir toks vakarų mąstymas ir tarytų mano šito pranešimo ir tikslas būtų sakyti, kad yra skirtingos ugdymo sistemos – kiniška, graikiška, romėniška ir jos diegia skirtingus būdus žiūrėti į pasaulį, į esinius, kas jie yra. Ir todėl galima taip elgantis truputėlį barbariškai sakyti, kad kinams būdingas visai kiti transcendentalai negu graikams arba vokiečiams. Ir nors tai yra barbarybė, nes kinai neturi, čia lotyniškas žodis transcendentalija, todėl kinai neturėjo tokio žodžio ir jau lotynišką žodį prisekti prie kinų civilizacijos, tai jau yra nesubtilu, bet galima taip įsivaizduoti, kad yra daug pasaulio civilizacijų, jos yra istorinės ir jose yra skirtingi transcendentalai. Dabar eikim toliau, dabar aš pabandysiu pasižiūrėti tokį dalyką, kad kaip vyksta ugdymas. Taigi, mokosi ir gamta, tarkim, prašvinta saulė,
įkaitina akmenį, akmuo įkaita, saulė pasislepia už debesų, akmuo tampa šiltas ir jis kažkiek laiko išlaiko šilumą. Vadinasi, gaunasi taip, kad akmuo išmoksta šilumos. Ir po to akmuo atšala. Vadinasi, akmuo buvo įgavęs tam tikrą savybę, tai, ką teikia saulė, produkavo šilumą akmenyje, o debesis paslėpė saulę ir akmuo atšalo. Taigi akmuo buvo išmokęs šilumos. Panašiai galima sakyti, kad taip yra ir su žmogaus atmintimi, tarkim, kas nors žmogui pasako ispanišką žodį, tarkim, mesa, stalas. Jis jį girdi pirmą kartą ir palaikęs atmintyje 14 minučių užmiršta, jeigu jis girdi pirmą kartą. Ir tam tikrą laiko tarpą išlaiko atmintyje, bet po to, jeigu žodis nekartojamas, su juo nežaidžiami kalbos žaidimai, jis yra užmirštomas. Tada vadinasi ugdymas, tai yra būtent atminties treniravimas, atminties būsenų kūrimas, kaip žmogaus gebėjimo prisiminti ir operatyviai prisiminti, mokant žaist kalbos žaidimus su tai žodžiais, vartojimas, ką į mane įdėjau. Taigi, todėl ugdymas tai yra būsenų atmintis, kada aš sugebu prisiminti tai, ką į mane įdėjo ugdytojai ir laikyti dabar tie konkrečiai veikdamas įvairiais būdais, tarkim, mokėdamas žaist kalbo žaidimus su ispanų žodžiais ir susikalbėdamas Barcelonoje. Taigi, ta atmintis, tarkim, ispanų kalbo žodžių arba daugybės kitų žodžių yra ir gramatikos taisyklių, virsta įgūdžių, tai, ką anglai vadina habit, ir aš turiu nuolat praktikuotis, kad išlaikyčiau atmintį ir galėčiau operatyviai pritaikant tą savo žinias dabartyje veikdamas tarp pasaulio būtybių ir žmonių išlaikyti tą gebėjimą. Galima sakyti, kad ugdymas tai atminties formavimas, išugdant įgūdžius ir tada galima sakyti, kad taigi, tad ugdymas yra žmogaus gebėjimas įgauti tokias savybės, kurios nėra įgimtos, arba tokias, kurios yra įgimtos, tačiau gali atsiskleisti tik ugdant. Pavyzdžiui, kalbos gebėjimas, tai vaikai, kurie ugdomi gyvūnų ir arba laikomi izoliuotai, nepradeda patys kalbėti. Šios savybės įgaunamos smegenų neuronų ataugom sudarant sinapses, tai yra jungtis. Tad ugdymą galima apibrėžti kaip skirtingas neuronų sinapsų kultūras, ta prasme, ir tarkim, kinai turi vieną sinapsų kultūrą, graikai turi kitą, amerikiečiai kitą, rusai dar kitą, ta prasme. Tos sinapsų kultūros, tai iš esmės tam tikri remai, kurie mus moko tam tikrų mąstymo būdų, matymo būdų, jausmų būdų ir taip toliau. Taigi, tai, kas diegiame ugdyme, yra pasaulio matymo, mąstymo ir jautimo formos. Skirtingos ugdymo sistemos diegia ugdytiniuose skirtingas pasaulio matymo, mąstymo ir jautimo formas, kurios sudaro rėmus, kurių viduje artikuliuojama tikrovė. Artikuliuojama tikrovė ir kinai vienaip mato, graikai mato kitaip. Lietuvių valstietis mato dar kitaip, ta prasme, ir ką nuostabu būti žmogum, ką nuostabu mokytis, kad tu gali mokytis kalbą, išmokti kalbą, nuvažiuoti tą šalį, pabendrauti su žmonėm ir išmokti naujų matymo ir jautimo būdų ir taip praplės savo civilizacinę patirtį. Taigi, šio pranešimo hipotezė yra ta, kad vakarų ir rytų Azijos neeuropietiškai civilizacijai būdingi skirtingi transcendentalai, todėl Kanto transcendentalinis projektas, postuluojantis apriorinius erdvę ir laiką, yra istorinis transcendentalinis projektas, postuluojantis vakarietiškus erdvę ir laiką, kurie esmiškai skiriasi nuo, pavyzdžiui, kiniškų erdvės ir laiko. Šis transcendentalų netitikimas yra didžiojo civilizacijo neoskilimo ir konflikto priežastis. Šie skirtingi civilizacijų transcendentalai yra diegiami ugdyme, kaip civilizacijų pavyzdinius veiksmus reprodukuojančioje praktikoje
Ir tada čia mes matom tą istoriškumo problemą, kad kai mes kultūrą, civilizaciją, apskritai visą žmogišką pasaulį žiūrim per ugdymo prizmę, tai natūralu, kad kiekviena civilizacija tai yra tam tikra ugdymo sistema, tam tikra ugdymo praktika ir gali būti, pavyzdžiui, konkuruojančios arba priešingos ugdymo praktikos, LGBT ir katalikiška ugdymo praktika ir jos steigia skirtingus žmogaus sampratus ir jos pešasi tarpusavyje ir panašiai gali peštis ir rusų kolektyvistinis ugdymas ir amerikiečių individualistinis ugdymas ir nesusišnekėt, kai tarkim minėta šioje konferencijoje Aleksandras Dubinas sako, ką jūs ten amerikiečiai čia ateinat su žmogaus teisėm, demokratija, mes vat haidegeristai rusiški, mes turim savo faktiškumą, mūsų faktiškumas yra kolektyvas svarbiau už individą ir jūs ten gyvenkit su tavo tom liberaliojom demokratijom, bet mes būsim kolektyvistai, pas mus visada individas buvo subordinuotas kolektyvui ir ramiai mes vat turim savo faktiškumą, jūs ten pasilaikykit savo žmogaus teisės ir liberaliją demokratiją kaip amerikietišką ar vakarų faktiškumą savo. Ir yra skirtingi ugdymo projektai ir jie nesusišneka. Taigi transcendentalai remiasi kultūros etalonais, kurie apibrėžia pavyzdinius veiksmus. Ir aš čia paminiu gerbiamo Arūno Sverdiolo knygą Steigtis ir sauga, kur yra išdėstytas pavyzdinio arba paradigminio veiksmo teorija, ta prasme, ir tarytum Arūnas Sverdiolas kultūrą supranta kaip steigti paradigminio arba pavyzdinio veiksmo, kuris yra atkartojamas, bet aš tada dar norėčiau pratesti grandinę ir sakyt, kad neužtenka tik va to pavyzdinio ar paradigminio veiksmo, jį reikia dėkti ugdyme, todėl bet kokia kultūros filosofija yra ugdymo filosofija, nes įvairios kultūros formos yra dėgiamos ugdyme. Todėl kultūros filosofija dar yra ne viskas, galima sakyti viskas kultūra, bet jeigu mes sakome, kad tos kultūros formos yra ugdomos, vadinasi, už kultūrą fundamentaliau yra ugdymo sistemos. Gerbiamas Augustinai, 2 minutės liko jums. Tai tada. Tai gerai, tada aš dar tada pabandysiu apžaisti tą graikų ir kinų sakyt, kad Laozi veikalas Dao de Jin ir Sun Tzu karo menas, tai yra toks kiniškas valdovo ugdymo modelis, o Platono valstybė ir Nikolo Makiavelio valdovas yra tokio vakarietiško valdovo ugdymo vadovėlis. Ir tai yra skirtingų valdovų ugdymas ir jeigu vakaruose Graikijoje funkcionuoja skulptorius kaip pavyzdinis tipas, ir čia ir Hegelis estetikoje apie skulptūrą rašė, ir graikams plastiškumas svarbus, ir ten skulptūros klestėjo, tai iš esmės skulptorius, tai ką jis turi viziją galvoje, ir ją primeta marmurui, ir padaro marmurą pagal savo viziją, ir iš esmės ir Makiavelis sako, kad valdovas turi viziją ir jis visokiais negardingais ir brutaliais būdais primeta viziją, pasiekia ką nori, sudaro sutartį su ko nori, užkariauja kokias nori kraštus kaip skulptorius. O vat Laozi, aš nemoku kinų ir aš necituosiu, nes kai nemoki kalbos, tai negali cituoti, bet iš esmės pasakysiu tik tie, kad kinų kultūroje yra daugiau stebėtojo tipas, kuris leidžia stebėti savo jausmų ir minčių srautą ir taip nuramina ir Kinijoje vat yra tas, kaip ir profesorius sako, veikimo neveikiant, to minkštumo
prasme, kada tu nesiemi kokiu nors grandiozinių perdarimo visuomenės projektų, bet tu tiesiog veiki neveikdamas ir padarai didesnį įtaką visuomeniai ar pasauliui negu per kokį nors brutalų veikimą. Tai va tas stebėtojas Laozi siejasi su tokiu uvei, veikimu neveikiant, ir, o Platono valstybė ir modernus, jau modernistinis, modernus valdovas Makiavelio su tokiu skulptoriu, kuris mėgina savo primesti savo viziją pasauliui. Ir tada aš visgi taip sakyčiau, kad žiūrint į 21 amžių ar į ten naujus amžius ir kas čia bus, tai vis tiek turėtų kažkaip reikia išlaikyti tą savitumą ir kartu reikia bendrauti, civilizacijos turi komunikuoti, neturi būti užsidariusios, neturi būti, kaip Duginas pasakė, vat kai Putinas užpuolė Ukrainą, va tada ir prasideda dialogas tarp Rusijos ir Vakarų. Tai čia yra baisų žodžiai, kruvini žodžiai, ir nereikia tokio duginiško haidegerizmo, kur ten yra iki karikatūros privestas haidegeris, ta prasme. Todėl civilizacijom turbūt reikės bendrauti tarpusavį, išlaikant save ir kartu mokantis komunikuoti. Ir tada aš vėlgi į profesoriaus Andrijausko pranešimą dėl Lietuvos ir Lenkijos irgi pasakysiu, kad turbūt taip, Rusija yra kolektyvizmas, Vakarai individualizmas, o vat jau ta Lietuva Lenkija, abiejų tautų valstybė, čia yra kažkoks toks individualistinis kolektyvizmas arba kolektyvistinis individualizmas, kada yra svarbi bendruomenė, bet yra ir svarbus individas. Ir mes tikrai esam tokioje nuostabioje erdvėje, kuri vat atstovauja tokią savotišką sintezę tarp rytų ir vakarų. Ir turbūt mes ir turėtumėm kažkaip medijuotos rytus ir vakarus. Ir aišku, rusams tai labai nepatinka, bet tiesiog mes tai turėtumėm daryti. Ir labai ačiū uždėmesi, ačiū labai.